Stebint paskutinės repeticijos akimirkas, gali susidaryti įspūdis, jog daugybės televizijos projektų dalyviai Julijai jaudulys visiškai svetimas. Tačiau iš pažiūros užtikrinta ir pasitikinti savimi mergina neslepia, nurungti visko mačiusius konkurentus nebus taip paprasta. Manau, kad jie yra tikrai stiprus ir, na, verti konkurencijos. Aš labai tikiuosi, kad liksiu. Tikiuosi, kad komisija įvertins tai, jog šį kartą aš būsiu ne ta lyrinė, tokia trapioji, o pasirinkau gan energingą dainą ir jau, na, kažkaip taip jaučiu, kad reikėtų jos uždegti. Tu išeini, prasideda pirmieji akordai muzikos, pradedi dainuoti ir supranti, kad dabar yra tavo laikas, o tu taip publika ir visą sužavėti ir va, tiesiog pamiršti apie viską. Pavojingiausias varžovas aš gal įvardinčiau Vaidą Baumilą, bet tik todėl, kad jis yra labai žavus, gražus jaunikaitis ir manau, kad moteris ir panelės už jį tikrai balsuos. Superhero. Since I lived in your shade, every step that I made bought me nothing but zero. But I'm staying alive, now I'm changing my life with that burning desire. No one knows who I am, but I don't give a damn. Gonna set you on fire. Shady lady, I'm gonna strike. Kept under cover. That is one thing I bet you're about to regret. I'm no longer your lover. I just drew on my page. I belong to the stage. Baby, don't call me baby. Baby, are you ready? I'm gonna make you wanna roll in steady. I'm gonna make you shiver. Julija Jegorova, labas vakaras, paslaptingoji Julija. Drebuliukas jama. Kaip gerai. Į mikrofoną kalbėkit. Ne drebuliukas, tiesiog iš to tokio. Užsivedė? Štai, labai gerai užsivedė. Moteris paslaptis. Einam prie mūsų komisijos, Julija. Pradėkime nuo Ramūno Zilnio. Jis daugiausia kartų buvęs, ten rašęs daugiausia. Ką gero galite pasakyti apie Juliją? Jos numeris 04, skambinkit 16-67. Prašau. Iš karto gero. Jau gero pradėti. Dėl balso, aš manau, kad jūs pasirodėt stabiliai. Man labai patinka tie tokie prikime dalykai jūsų balse. Man jie yra labai labai gražūs ir aš tikrai su malonumu klausausi ir jūsų įrašų, ir šiandien gyvai. Taip kad sveikinu šitą pasirodymą. Manau, kad kažkokias smulkmenas galima pataisyti, bet iš esmės buvo gerai.
kažkaip visiems patiko tas toksai balse. O man jisai ne. O man jisai ne. Bet šiaip balso draivas jūsų šiandien buvo labai smagus. Sakyčiau toksai, galima pasakyti, nu, nekalbininkiškai taip. Paliotnas balsas šiandien buvo. Išskyrus viršui tuos tokius traškesius. Man labai patiko, tarp kitko, jos tembras. Tai yra jos originalu ir puiku. Aš asmeniškai tai 8, nes taip mano nuomonė. Nu jau 8. Tarp 8, 9. 9, aišku, kokie 8. Juokas. Aš duodu 8 iš savęs, bet žiūrint į bendrą, tai turėtų būti 9. Tvirtinam 9. Taip, be abejo. 9. Devini. Ačiū labai. Sveikinu. Julija, bravo, leiskite palydėti jūs į sėkmę. Priminsiu, kad tik 5 šį vakarą iš 10 tęs kovą dėl teisės atstovauti Lietuvą.